vasara, atostogų metas ir aš kaip ir kupas jums galiu pasakyti, kad yra tokia situacija, kad įdedi automobilį į skelbimus, užsidedi kepuraitę, išmauni prie jūros ir tau skambina, kad sveiki, noriu pasižiūrėti automobilį, o tu esi išvykęs. Kad išvengti šitos problemos, turiu jums pasiūlymą auta.lt. Auta galite visiškai nemokamai sukurti savo automobilio aukcioną ir parduoti automobilį už didžiausią pasiūlytą sumą, be to dar ir žinosite laiką, kada parsiduoda jūsų automobilis. Tai yra, nustatėt, kad pavyzdžiui, trečiadienį baigtųsi jūsų aukcionas, trečiadienį baigėsi aukcionas, susiskambinot su žmogum, susitarėt, viskas atvažiavo, pasiėmė, viskas pasidarė ir viskas. Vėl kepurytė ant galvos, bam, prie jūros ir tu atostogas. Action, šiuo metu esame Vilniuje, tikriau net nebe Vilniuje, o truputį už Vilniaus. Ir kaip be būtų netikėta, lauke dabar yra be 15:09 valanda, žiauriai karšta, žiauriai tvanku ir po truputį prasideda lietus. Aš dar šiandien mačiau, kad žada audrą Lietuvoje. O. Bet mes išvažiuojam iš Lietuvos, atvykau visi kolegos, viskas, susirinkom. Toliau galbūt pratęs mano kolega, koks mūsų planas. Tai visų pirma norėčiau pasisveikinti naujoje mūsų serijoje, man atrodo 10 R8 serija. Ir ką, aš papasakosiu, koks planas mūsų yra Vokietijai, mano planas koks yra Vokietijai, o Ignas papasakos, koks jo planas yra Vokietijai. Tai žodžiu, mes supratom vieną dalyką, kad jeigu eisim tokiu pačiu tempu, kaip einam dabar, tai mums gausis ne R8, o A6 3 litrė dizelinė. Tai turim skubiai imtis kažkokių... Arba A3 naujesnė. Arba A3, faceliftas. Tai žodžiu, turim imtis skubiai veiksmų, kad uždirbti kuo daugiau pinigų. Tai žodžiu, bandomės, testuojamės naują dalyką. Tai mūsų šios kelionės tikslas yra aplankyti vokišką Kopartą. Jau kaip minėjau prieš tai serijoje, kad pradedam išvežinėti į Vokietiją mašinas. Tai aplankysime Kopartą. Tada turim užsakymą parvežti 2 mašinas. Kokios tos mašinos bus, jau greitų metų pamatysite, kai mes būsime Vokietijoje. Tai nelabai greitų metų. Tai žodžiu, tai mano tikslas yra parduoti ir nupirkti automobilius, o Igno tikslas Vokietijoje yra koks? Mano tikslas labai panašus, irgi labai norėčiau kažką nupirkti ir parvežti Lietuvą pardavimui, nesgi visi žino, kad vokiški automobiliai buvo tokie. Das auto. Kitas mano tikslas yra pasikeičiau MK tepalus, pasidariau suvedimą, pasikeičiau stabdžius, dar pakeičiau priekinės padangas ir ką padarysime? Vokietija yra neribotas greitis, todėl pasižiūrėsime, ar mūsų automobilis išvysto 330 km per valandą greitį. Ir kitas dalykas, mes būsime per 170 km nuo Nürburgringo. Būtų gėda neišlėkti trasą, visą informaciją jau susižinojau, susižiūrėjau. Tai tikiuosi, kad viskas bus pagal planą ir mes išbėgsime į aikštelę ir prasuksime ratus Nürbei. Tai ką, viskas, daug neplepam, šokam į automobilius ir važiuojame. Dar galit pasižiūrėti, kaip išploviau ratus, Emki. Vakar kiekvieną ratą nuėmęs ploviau, rankytėm triniau, kad tik tai vat, gražų kadrą padaryti. Oi, susiraukęs visas. Žodžiu, važiuojant nuo Kauno link Marijampolės, paskambino man žmogus, pamatė Instagramo story, kad mes važiuojame į Vokietiją ir paprašė pagalbos. Jis kirto Lietuvos sieną, nuvažiavo per Lenkiją 15 km ir pas jį trūko aušinimo šlangą, tiksliau subirėjo plasmasę. Tai dabar mūsų komanda ieško žmogui detalės, todėl kad jisai persiskambino naujas parduotuvės ir vietoj Marijampolį nieks neturi. Bandom pagelbėti žmogui, kad galėtų toliau tęsti savo kelionę irgi į Vokietiją. Edgaras į šrotą kažkokį tai skambina, tai tarp kitko bičiukas iš degalinės darbuotojas davė šroto numerį vietinį, ačiū jam. Tai žodžiu, pajungiam visus, ką galim, kad padėti mūsų tautiečiui. Tikiuosi, kad pavyks surasti šlangą. Žodžiu, kėliau į Instagramo storiuką, kad ieškom skubiai šlangos, kad marijampoliečiai mums padėtų. Atsiuntė kažkokią tai Facebook'o grupę, kur BMW dalis Marijampolėje. Ignas tenais prisijungė, parašė, detalės nerado. Edgaras jau per 2 šrotus vietinius persiskambino, irgi neturi. Ane? Tai kol kas visos mūsų jėgos kaip ir šūniui po uodegą, kaip sakant. Nežinau, ką daryti, negalim rasti detalės, galvojam. Viskas, pas mus jokių variantų nebėra, ne? Aš dar per naujas parduotuvės žiūriu. Matyt, padarysim kitaip, pabandysim suderinti, gal kažkas iš Kauno galėtų paimti šitą detalę ir jeigu netyčia kažkas važiuoja į tą pusę, kad jam privežtų, todėl kad mes negalim leisti sau 3 valandas ieškoti detalės. Tai žodžiu, važiuojam. Nu, в шоу с компанией мы в шоу хали до Варшавы.
Zostajim į Dysį, toliau žodžių nebežinau žodžių. Viskas, atvažiavom ir nei į Varšuvą nežinau, kaip lenkiškai Pozną nepasakyti. Palaukit, reikia perjungti lietuvių kalbą. O, biškiai sulenkėjęs buvau. Žodžiu, viskas, mes esam Poznaniai, nusprendėm po 800 km sustoti palisėti, tai o dabar eisimės maudytis, ilsėtis, vakarinė dalis, ten turim pirm, ir šitą, o rytoj pabandysim, žinokit, nuvažiuot į vieną labai įdomią vietą, kur daugiau Europoje net negirdėjęs, kad yra tokių dalykų. Labas rytas, na ką, pirma para Lenkijoje ir žinokit, aš jums pasakysiu vieną dalyką. Mes esam Poznanės miestelį, o aš esu prieš kokių, nežinau prieš kiek, bet 2014-2015 metais šiandien buvęs autodalių turgų, naudotų autodalių turgų, tai yra, man atrodo, didžiausias turgus naudotų dalių Europoje. Nesu girdėjęs iš viso, kad kažkur dar tokio yra. Tai žodžiu, šiaip jums detalių kaip ir nereikia, bet labai norim jums parodyti, kaip tai viskas atrodo. Tai važiuojam, pabandysim tenais pasižiūrėti. Taip, kad, žinokit, mes turėsim tai daryti, matyti su paslėptom kameram, todėl, kad ten gali neleis filmuoti, todėl, kad tenais girdėjom, yra ir voktų automobilių detalių. Tai, žodžiu, patikėkit, prikolų čia tikrai bus. Taip, kad jeigu dar esate neužsubscribinę mūsų kanalo, būtinai tai padarykite dabar, užsiprenumeruokite ir važiuojam žiūrėti voktų detalių. Neužsiprenumeravęs kanalo, ateisiu, va, kur telefoną? Nu, netampyk, Maikė. Kur telefoną? Nu, gerai, paspausiu prenumeruoti. Štampė bliuską. Žodžiu, važiuojam į naudotų detalių turgų. Davai, kurk savo tą pilką miesto dizelį. Va, ten van matom. Kad yra pridėta bamperių visokių. Čia yra didžiausias Europoje naudotų dalių turgus. Tai žodžiu, mes nespėjome jį. Jeigu kažkada kažkas norėsit nuvykti į jį, jame pabūti ar kažko nusipirkti, mes aprašyme pridėsim linką, kur galėsit rasti jo tikslų adresą ir galėsit atvažiuoti, naudoti. Einam dar turbūt. Aš jau pasakysiu taip, kad čia dalių yra nuo pačių naujausių automobilių. Ta prasme, jaučiu, kokio lotusų net naujausių detalės rastumės. Aš esu kai čia buvęs, mes Panamera į priekį ieškojom ir du lenkučiai stovi, sakom, turit priekį Panamera, kelintų metų. Tada aš neatsimenu, gal 15, sakėm, ar ten 14. Jie taip susidairė, sako, dabar neturim, bet atvažiuokit, kitą savaitę bus. Tai mes taip sakom, gerai, dėkui, žinosim. O, BMW M4. Ten toliau matosi Teslas atstovybė naudotų detalių ženkliukas. Atvarėm į turgų, o turgus mum nieko. Žodžiu, pamiegojom. Aš galiu pasakyti, kodėl jums taip atsitiko kolegos, nes reikėjo baseiniuką nueiti, reikėjo pusrytukų bei gėliukų suskanę kavyti ir va, ką turim, kaip turgus. Man tai šiaip nieko kaip ir nereikėjo. Tai žodžiu, norėjom jums parodyti turgų, bet dėja nepavyko, todėl kad... Pavyko? Nu ką mes... Nu nepavyko, tu žinai, tu esi buvęs, aš irgi esu čia buvęs, bet aš esu atvažiavęs šiandien 4 valandą ryto, tai čia toks judesys buvo, aš net neįsivaizduoju, jaučiu. Dragūno koncertai atostogavo, koks čia judesys buvo. Šita, čia antiek judesys būna sekmadienį arba ketvirtadienį anksti ryte, kad realiai miške kas 5 km yra šikantis vairuotojas, nes visi tik atvažiavę iš toli ir eina iš karto į miškelį. Jeigu kažkas važiuosit pro Lenkiją, pro Poznan miestelį ir važiuosit anksti ryte ir galbūt norėsit pasivaikščiot kažkur apsidaryt, pamatyt, ko realiai Europoje, nežinau, kur dar tokį vaizdą pamatysit, tai tikrai siūlo lankyti automobilių turgų. Jo lokaciją pridėsim aprašyme. Žodžiu, čia nasverda visiškai atskiras gyvenimas ir aš norėčiau tik tai vieną dalyką, ką pasakyti, kad detalės būtinai reikia labai gerai pasitikrinti, todėl kad jų labai daug yra su defektais. Aš esu nusipirkęs kažkada ML 104 faceliftinio galinių žibintus. Jų čia tiek daug buvo, o Lietuvoje tuo metu nebuvo iš kur jų gauti ir mes grįžę į Lietuvą supratom, kodėl jų tiek daug yra. Todėl kad ledai buvo perdegę ir tuo metu niekas nemokėjo dar jų pakeisti. Prisipirkom šudinų lempų. Ir dar vienas dalykas, kurį reikia būtinai žinoti, kad galima derėtis ir vos ne per pusę kainos numušti. Lenkas pasakys, k***a ją perdolę ir vis tiek nuleis. Nepavyko parodyt, bet važiuojam toliau. Tuoj turėsim kai ką parodyt, nes už Poznanės iš karto yra Vokietija. O Vokietija reiškia ką?
Na, pagaliau labas rytas iš Vokietijos. Žodžiu, vakar atvažiavom 12 beveik valandą, tai visi tokie išplaukusiais veidais jau buvom. Vakar kilometrai iš viso nėjo. Vakar pabandėm ir dar važiuoti 300 km per valandą. Truputį ištraukėlės iš ten. Stovi ribotuvas ant 272 km per valandą ir kai įsibėgėjom iki tiek, mašina daro tiesiog taip Ignas galvoja jau kaip čia išsiprogramuoti ribotuvą. Ir žodžiu, o dabar pakalbėkime apie šios dienos planus. Mūsų šios dienos planas yra pažiūrėti 3 Audi ir aplankyti vokiško Koparto ofisą. Tai ar pavyks mums pamatyti šiandien 3 mašinas, nežinau, todėl kad, realiai galiu pasakyti, mes šiandien pramiegojom, vakar tiesiog pavargę grįžom. Visi krytom, niekas žadintuvų neįsijungia, aš prabundu, žiūriu Lietuvos laikų jau 9 ryto ir man tokia kažkokia tokia panika, kad aš jau viską, visą dieną tiesiog palaidu. Tai kaip šiandien seksis, nežinau, važiuojam daryti. Tai kaip jau minėjo mano kolega, mes esame Vokietijoje ir Vokietijoje turime padaryti kelis darbus. Tai yra vienas iš darbų nupirkti klientų automobilį, tai atvykome į Audi Autohausą ir štai turime 21 metų Audi Q7, turim benzininį hibridą ir einam apsižiūrėti. Šis automobilis turi labai mažą rydą. Yra su S-Line apdaila. Pažiūrėkit, koks saloniukas. Gyvas, švarus, gražus. O, krito į akis vienas momentas, kad yra galimai sukinėti sparnai. Reikia biškai pabandyti pasivalyti ant tas vietas, nes atrodo, kaip sukinėti varžtai būtų. Bet šiaip kol kas visą vaizdą, ką matau, atrodo ganėtinai gražu. Vokietijoje turime net kelis variantus, tai pakeliausim, pažiūrėsim. Ir kitas dalykas, teikit parodysiu, pas jie nėra šito, šitas nepasikelia. Ir kablio nėra. Vokiečiai, aišku, labai stipriai mumis nepasitikė, jaučiu dėl to, kad mūsų daug. Tai nepaliko automobilio raktų, bet kažkur pardavėjas sukinėjasi, tai prieis viską parodys, pasakys. Šiaip klientas pats renkasi automobilį ir mes važiuojam žiūrėti pagal lokacijas. Jo, pagal jo norus. Pagal jo norus diskutuojam, ką gerai pirka, ką negerai pirkti. Ir pavyzdžiui, jis vieną atsiuntė su 46 tūkstančiais ridos ir automobilis randasi Kiolne. Ir buvo padaryta nuotrauka, kablys nuleistas ir kablys visas surudijas. Jau įsivaizduoju, mašinai 3 metai, o kablys jau visas surudijas yra, tai sakau, mes šitą variantą skipnam. Tai reikia dar pasirengti pasižiūrėti šitos dugną. Nes jos nuotraukos skelbime nėra, bet... Jo, labai keista, kad nuotraukų nėra skelbime. Nėra nuotraukų ir... Jau voratinklį visur aplinkė apie ir jinai tikrai ne pirmą dieną čia stovi. Einu žiūrėt, kas papu čia darės. Nu ir man kitas dalykas, kuris šiek tiek keistas. Tai vat čia vat samarėziukai į bamperiuką susukti, taip lengvo ranka. Nu atsiprašau, bet kaip taip, kodėl nėra tvirtinimo vietų. Žinai, pasaudį, pavyzdžiui, senesnės buvo šitą grotelėse vieta net numeriam įdėt. Kas tai padarė? Nu vat, kodėl taip reikėjo padaryti? Ir dar žiūrėkit, užplombuotas yra. Aušinimo skystis. Nu čia aš net nežinau, ne aušinimo, aušinimo. Žiūrėkit. Baterijos aušinimo skystis. Baterijos aušinimo skystis. Čia aušinimo. Čia engine, čia battery. Ir vakinietiški žibintai. Realiai. Kaip tu suvadinės šitą raštą? Hieroglifai. Hieroglifai. Yes. Korkiai išvalyta. Einu skambinti klientui ir... Jo, visus nuotraukas, tegu pasižiūrė. Visas nuotraukas aš... Tegausiai įsivertina ir aš manau, kad mes važiuosim dar vieną žiūrėtą, tai yra daug gražesnė. Žodžiu, mes atvarėm, klientas labai norėjo šitos Audi, bet nuotraukose nebuvo parodyti jos defektai, kokie yra. Taip jinai yra, sakykim, gal net pigiau, negu visos tos kitos su tokia palyginus komplektacija, bet jinai yra visa subraižyta. Tai laukiam, kol ateis su raktu ir dar kol buvom ofise, mums pasakė, kad jau ją kažkas rezervavo šiandien, žodžiu. Ir, ta prasme, pinigų nieks nepaliko. O mes, sakykim, stovim čia su pinigais ir galim ją pasiimti. Nežinau, ką pasakys klientas iš šitus dalykus. Sidabrinė spalva, kas dažo, tas žino, kad yra pati blogiausia spalva, kurią galima dažyti. Jos atspalvių yra labai daug ir, ta prasme, kartais nesidabrinė mašina, kad žiūri spalva kita pusė, ta prasme, saulės lūžis, ar kaip pasakyti teisingai, kita pusė ir jau jinai atrodo visai kitos spalvos. O čia dar su tokiu melsvu atspalviu jinai biškiai yra, tai manau, kad labai bus sunku pataikyti į tą spalvą. Šiaip graži, viskas gerai. Ta, kur žiūrėjom, jinai tuštesnė, bet tvarkingesnė.
Bet aišku, mesgi norim ko geresnės komplektacijos ir ko pigiau, tai čia normalu. Tai žodžiu, laukiam, kol ateis su rakteliu ir mums ją parodys. Nu va tokios va smulkmenos. Nu blemba, mašina už 54 tūkstančius, ne? Jinai grinai visa draudimų pravaryta, va. Kad perdažyt ją, nežinau, nebent čia labai labai piktas kaimynas kažkoksai tai buvo. Tai žodžiu, bet man dar vienas dalykas nepatinka. Gal ir durnai nuskambės, bet pas jai yra elektrinis kablys ir jisai yra prūdyjas. Tai reiškia, man reikia, žinot ką padaryti? Lyst po Audi. Kaip skaudžia, au, ant tų akmenukų. Nu, ta jautėsi, kad jinai yra nauja ir kad jos rida 23 tūkstančiai. Tai šita biškiai jinai kitokia. Va, kas čia? Piam 4 štukės. O mašina štai tokia. I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft. All you know is capping homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the stop. I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the Žodžiu, vakar truputį patyrėm tokį šiokį fiasko. Todėl, kad buvom nusižiūrėję Audi Q8. Ir ne vakar netikėtai dingo iš skelbimų. Ir galiausiai atvykus į Audi centrą, mums pasakė, kad nebuvo šeštadienį parduota, tai nėra parduota. Okay. Dabar turim kitą variantą, einam jį žiūrėt. Viskas kaip ir gražu, biški matosi, kad kažkur po žvyrkelius yra lakščiusi. Todėl, kad visas motoriukas toks truputį minimaliai dulkėse. Bet automobilio rida, žinot kokia yra? 70 tūkstančių. Truputį taip jau ant ribos, nes turim ir variantų, kur 80 tūkstančių yra, tai mums jau kaip ir netinka klientui. Jei kad būtų kuo mažesnė rida, man labai didelį spaudimą daro, kad pardavėjas viską detaliai žiūri. Can you start car? Paklausysim, kaip varikliukas dirba. Tai jis mane užmuš norėjo, ar kaip? Ką turim iš kėbulo? Kaip ir... O, čia biški nuskelta. Bet šiaip dabar nieks negali sakyt, kad ne naują žiūrim. Tipo, kad žiūrit mašiną kaip naują iš salono, bet mes iš salono perkam, bet ne naują. Kažkui labai baisių dalykų kaip ir automobilėje nesimato. Labai keista, kad yra du užpilimo bakai. Bet vienas yra... Neatsidaro šitas. Jaučiu, kai užkurta neleidžia atsidaryti. Realiai, tokių metų, tokios būklės su tokia rida automobilį, labai daug ko net nėra ką žiūrėti, nes realiai mes žinom, kad automobilis nėra turėjęs jokių eismo įvykių, todėl kad prieš tai per kompą žiūrėjome šitą automobilį. Realiai, vizualiai galima apsižiūrėti automobilį, prasivažiuoti, pasižiūrėti, kaip jisai važiuoja, jeigu viskas gerai, jeigu viskas tinka mūsų klientui, atsiskaitom, važiuojame į Lietuvą. Atvykome į kitą Audi centrą ir turime Audi Q8. Iš nuotraukų visiškai kitokią mašiną, negu kad skelbime. Ir kol kas šis variantas, sakykime, labiausiai yra patrauklus. Neužrakinta. Bet žodžiu, ką matome, kad jinai labiau atitinka mūsų klientų poreikius, tai yra kablys, yra kameros, yra panorama ir pagaliau spalva, kurios mums reikia. Klientui labiau juoda nelabai tinka, labiau tinka pilka, galbūt balta. Ir labiausiai tiko ta, kuri yra parduota. Ten tokia, aš net nežinau, ne Nardo greija, tokia gelsvai pilka buvo, net nežinau. Nu, ne man apie spalvas kalbėt, žodžiu. Bet galim pasižiūrėti šį automobilį, dar eisim, paprašysim rakto. Bet kviečiu pasižiūrėti automobilį. Matėm šalia stovinčią Q8, realiai tokią pačią, tik gražesnę, su labai panašia rida, su viskuo, bet jie negalim sužinoti čia kainos. Sakė kažkas apie 60-61 tūkstantį. Bet klausėm, kaip sužino tiksliai tą kainą, sakė, sorry, šiandien niekai. Ką tik atveju tas automobilis, žino rydą, kėbulo numerį, viskas, o daugiau kažko papasakoti nelabai gali. Pas mus labai įdomus kontrastas. Ką tik žiūrėjau mašiną su 60 tūkstančių, dabar žiūriu mašiną iki 6 tūkstančių. Turim dar vieną užsakymą pravežti automobilį 4 varomų iki
6000, kad būtų Lietuvoj. Jisai yra įdėtas į mobilę už 6000. Čia matome, už lango yra įkišta, kad kažkada buvo parduodamas už 7700. Pažiūrėsime, ar viskas gerai su automobiliu ir jeigu ką, pabandysim pasiūlyti 4,5. Ką, ėmė žiūrėti. Automobilis turi 191 tūkstantį ridos. Tai labai matosi ant šituvo vietų visų. Labai įdomus dalykas yra čia. Nesuprantu, kas jam yra. Kai užkūrė, pagalvojau, kad yra keuras duslintuvas. Bet iš tikrųjų, žinokit, gale yra uždėtas dūdos. Edgarai, gali pagazuot? Jisai yra 3.2 V6 ir su, man atrodo, originaliom dujom. Žiūrėkit dabar. Jisai matosi seniai stovi. Mums dabar svarbiausia yra... O tu gali paimti su jo pavažiuot biškį į va čia va? Va. Gerai. Kėlėsas yra. Labai sunkiai gazą įmė. Kodėl? Gerai, leis pasižiūrėti, kas ten su to gazu. Šiaip iš tikrųjų, japoniškas automobilis yra linkęs rūdyti. Nežinau, kodėl taip yra. Bet šitas yra pakankamai... Viskas tvarkoja. Pasižiūrėkit, koks salonas. Matosi, kad gale kaladėlių. Ir stabdžių diskų reikia. Jis labai, labai seniai nevažiavęs. Labai daug laiko stovi. Tai matosi pagal čia. Žiūrėk, net nebenusivalo. Tai. Kas čia? Čia yra drėgmė. Man kažkaip reikėtų jį pasižiūrėti iš apačios. Tik dar nesugalvoju kaip. Gerai, pasižiūrėkim pradžiui čia. Ne. Edgaras matyti pripratęs prie jautresnių. Galinio vaizdo kamera. Keiliusas yra, įsivaizduoja. Čia yra... kai žmonės paprašė 4 varomų automobilių, kodėl pasižiūrėjau būtent Grand Vitara, todėl kad pas jas yra blokiruotis. Ne pas visas, bet yra. Pas šitai yra. Va, matot? Lotsk. Tegul sušyla. Benzo nieko nėra. Dujas jis dar turi, bet ne originalės dujas, man atrodo. Čia kas užsidegė. Mirksi praslydimas. Ok, atjungiam dujas. Dujas atjungiau ir čia kas nustojo mirksėti. Žiūrim, kad turim. Lyg ir švaru, gražu viskas. Nežinau, kaip pasižiūrėti čia. Ai, tu savo kaip gražu. Vienintelis, kas yra parudyje, tai va šito va dalyko laikikliai. Kadangi mašina yra seniai stovinti, tai aš įsivaizduoju, kad jie reikėtų labai padaryti techninius aptarnavimus. Man atrodo, pasėtai benzas pasibaigs. Kas man nepatinka, kad automobilius purtosi, akivaizdžiai girdys, kad ne visi cilindrai dirba. Ir sakyčiau, kad galbūt žvaikės, galbūt babinos, nes nu, vienas iš dalykų, kodėl gali nevykti vienas iš cilindro, bet matau, kad babinos yra sudėtos naujos, susuktos naujais varžtais ir tai visai nesenai yra daryta, akivaizdžiai matosi. Aš linkčiau link to, kad kažkas yra su varikliu, todėl, kad akivaizdžiai matosi, kad čia sudėtos naujos dalys. Va, nauja detalė, net nauji varžtai ir čia nauji varžtai. O dirba labai negražiai, net nepriema gazą. Mūsų verdiktas – nepirkti. Parkuojam atgal, atiduodam raktus ir važiuojam žiūrėti kažką toliau. Yes, camera, action, ok. Žodžiu, papasakosiu jums vieną istoriją. Vakar buvo visiškai ne mūsų diena, todėl, kad kiek rasdavo mašinų, viskas blogai. Ta prasme, viskas, kas įmanoma, kad būtų blogai, tai vakar buvo. Iš panosės mašina parduota, atvažiuoja mašina žiūrėti Motorschaden, galiausiai variantai jokie netinka, į nieką nesižiūri, vakar, nežinau, visi liūdnais veidais, nieko nesigavo ką padaryti. Nu, žodžiu, vakar tiesiog, nu, negražiai pasakysiu, bet žiauri šudina diena buvo. Bet, kaip sakant, nėra nieko blogo, kas neišeitų į gerą. Šiandien važiuojam žiūrėti Škodą Yeti. Žodžiu, radom, nusinčiau klientui, yra labai netoli mūsų, liko 7 minutės važiuoti. Tai tikiuosi, kad bus viskas čiki puki. Turi 150 tūkstančių kilometrų ridos, benzas, labai tikiuosi, kad nebus rūdžių, jeigu viskas gerai, perkam, važiuojam, dar šiandien turim tokį dalyką, kad turim kelis kolegas išleisti jau į Lietuvą, šiandien turim būtiną iki pietų kažką nupirkti, ir kitas dalykas vakar, kur prieš nosį raudoną užsidegė. Vakar, kur apžiūrinėjom Audi Q8 pilką, Audi centre, mums pasakė galutinė kaina 60 800,
Šiandien įsijungiam skelbimus, jinai jau padaryta 60 880. Žodžiu, pasikalbėjom su klientu ir nusprendėme, kad šita audinė yra labiausiai verta dėmesio iš viso to, ką matėm. Ir ką, varysim, sakiau, krysim ant kelių ir panašiai ir maldausim, kad parduotų jie mums už 58 000. Nežinau, ar tai pavyks, varom Škodos ir varom po 8. Kelias minutės jums atgal sakiau, kad vakar buvo šudina diena ir kad šita diena bus daug geresnė, bet pasirodo, jinai yra dar labiau šudinesnė. Žodžiu, pastatėm mašiną, radom mašiną tą, kurią norėjom atvažiuoti nupirkti klientui, aikštelė nedirbo ir nusprendėm, kad prasėsim dar pasižiūrėsim keletą variantų. Realiai užtrukom kokių 15-20 minučių, einam ir žiūrim, kad mūsų mašina kažkaip keistai atrodo. Ir pamatom, kad mašinos galinis stiklas išdaužtas. Aš proto bokštą sugebėjau palikti su viskuo, kuprinė, su pinigai, su dokumentai, su banko kortelė. Nu, žodžiu, visas mano gyvenimas buvo ten ir turim va štai ką. Turim išdaužtą galinį stiklą ir nebeturim kuprinės. Žodžiu, turėjom šiandien arba rytoj važiuoti į Nürburgringą, prasiliekti su MK tenais, bet... Dabar tiesiog nuotaika yra tokia, kad nieko nebesinori. Laukiam policijos, iškvietėm policiją, todėl kad realiai net neturiu dokumento, kad grįžti į Lietuvą. Tai žodžiu, nežinau, sunku net kalbėti, žiauriai nesmagu, pinigų buvo normaliai. Kaip ten sakoma, neperšokęs griovio, nesakyk opa, ne? Peršokau griovį į geresnį dieną ir dar geresnį dieną. Negu vakar. Policija atvažiavo, viską suformino, rytoj turėsiu į nuovadą nuvažiuoti, kad pasiimti dokumentą, kad pas mane yra pavogti dokumentai, nes realiai net namo dabar grįžti negaliu. Dar vis dėlto reikia klientą mašinas nupirkti, nepaisant to, kas atsitiko, ir dar turim susitvarkyti stiklą. Labai nesmagus dalykas yra štai čia. Visa užvelaidėlė. Nežinau, šūdinas jausmas. Žodžiu, važiuojam. Kažką reikės padaryt, uždirbsim kitoj vietoj pinigus. Šitą dalyką pasiliksim matyti savo prisiminimui. Kad prisiminti savo nuotykius Vokietijoje, žodžiu. Šiandien dabar yra brangiausia matyti BMW užuolaidą. Jo, čia matyti yra brangiausia BMW užuolaidą, dėl kad visus pinigus nusinešė kažkas. Žodžiu, bet esam žiauriai geram viešbutį. Bet ta prasme, ne pagal kažkokį tai ten lygį, žvaigždučių ir panašiai, o pagal personalą. Tai yra Leonardo Hotels kolektyvas mums davė ir salafano, kad užkliuoti, ir izolkės, ir jūs pasižiūrėkit, davė ir siurblį, kad išsisiurbti viską ir susitvarkyti, ir kad mes galėtumėm normaliai važiuoti. Visiškas respektas, žiauriai gerai, ta prasme, tokiom akimirkom to labiausiai ir trūksta žmogiško palaikymo. Šiaip labai keistai jaučiuosi, toksai, nežinau kaip ta būsena net pasakyti, bet ta prasme, visi mūsų planai yra tiesiog šiknon. Planavom važiuoti į Nürburgringą, bet dėja to padaryti nebegalime, todėl kad likome be pinigų, neturime nei kešo, nei banko kortelių. Nieko nebeturime, tai žodžiam. Tai bandysime kažkaip grįžti į Lietuvą, susikrapštysim, nežinau, gal žmona atsiųs pinigų. Ką, Lietuvoje reikės varyt, dirbt ne tik NR8, o dar ir atmušti tai, ką praradome. Ne vien tik tai blogiai dalykai šiandien vyksta. Žodžiu, vienas iš mūsų sekėjų, Danielius, ačiū jam labai, parašė, kad jo tėtis, taip, turi autoservisą Vokietijoje ir žinokit, sutapimas dar toks, kad norėjo, kad iš roto rasti stiklą ir gavosi, kad aš jam durį su stiklais, su viskuo iškart stovėjo autoservise. Mausim dabar stiklą, užsidėsim ir ką, judėsim link Lietuvos. Ignas va irgi jau pradėjo ardyti mašiną, čia irgi ardo stiklą, tai greitai tik tai bam, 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 bam ir važiuosim.
Nu va, viskas kaip nieko nebuvo, galėtų aišku dar kuprinė su visais daiktais atsirasti. Ačiū Aleksandrui, padėjo mums ir šitą susitarėm taip, nepaėmė iš mūsų pinigų, kad jeigu jam kažkas tai pagalbos Lietuvoje reikės, tai padėsim. Turėjom šakoti, tai palikom dovanų šakoti. Kiek laiko šakočio nevalgėt? Metai. Metai, nu va. Dar nebusit pamiršti. Kadangi mūsų planai labai smarkiai koregavosi, šokom į mašiną ir važiuojam į Lietuvą. Aš ten norėčiau iš Lietuvos pakalbėti, nes dabar pas mane tik vienas tikslas, nestot. Gerai, visą, važiuojam. Labą dieną jau iš Lietuvos, iš mūsų garažo, esame grįžę, planai labai labai smarkiai pasikoregavo, planavom visiškai netokią seriją, galvojom, kad gausi žiauriai kietas turinys, kad čia važiuojam Vokietiją, važiuojam guldom spidaką, važiuojam Niurbiai, čia mašinų priperkam, visko pridarom, bet va, bam, stiklas dužo, planai pasikeitė ir mes jau Lietuvoje. Yra kaip yra, ne mūsų būdas verkti į pagalvę ir įmanuoti, kai viskas yra blogai. Pamiršom, atsitiko, padaryta žiopla klaida, varom toliau. Aišku, nežinia, kaip būtų pasibaigę, netgi jeigu ir būtumėm pasiėmę kuprinę, todėl kad padarėm tokią išvadą, kad tie bičiukai greičiausiai mus stebėjo ir laukė, kol mes nueisim į mašiną. Ir labai daug žmonių mums parašė, kad yra jiems irgi lygiai taip pat panašiai atsitikę Vokietijoje. Vienas žmogus net rašė, kad buvo su kabrioletu. Kabrioleto stogą prapjovė, su kumščiu ten kažką išlangstė, žodžiu, ieškojo, nieko nerado, patirti nuostoliai yra 7,5 tūkstančio eurų. Tai žodžiu, labai daug visko išgirdom, o kas yra įdomiausia ir geriausia, kai aš įkėliau į Instagramą, kad pas mus atsitiko tokia bėda, jūs iš karto puolėt visi mums padėti langus ieškoti, kur pakeisti galima, irgi pradėjot ieškoti. Realiai mes net patys ir neieškojom stiklo, jūs mums padėjot surasti stiklą. Nuvažiavom pas Aleksandrą į Vokietijoje autoservisą greitai, bam, bam, aš nežinau, mes ten gal 30-35 minutės užtrūkom stiklas įstatytas ir mes lekiam toliau. Tai vat kas yra smagiausia, kad ta mūsų bendruomenė yra žiauriai didelė ir nesvarbu, kuriam pasaulio krašte esi, pagalba ateina bet kur. Tai didelis dėkui jums. Tai tikrai ta minutė buvo labai svarbu, todėl kad, va taip, tiesiog tuk, jau viskas. Adresas čia, stiklas čia, mes jau važiuojam. Matyt, jums yra įdomus dalykas, kiek patirtas yra nuostolis. Tai žodžiu, netekom savo biudžeto, kuris buvo, ačiū Dievui, tik 2465, o jisai toksai buvo, todėl kad buvom pripirkę automobilių. Tai va, kaip sakė Ignas serijos pradžioj, prieš išvažiuodami sudėjom automobilius auto.lt ir jie prasidavė. Tai dabar mes biudžete turim 600 už EKM6 ir turim 800 už B klasės Mercedesą. Tai turim 1400. Tada turime dar likusį iš anksčiau Škoda Roomster ir dar turime Vokietijoje išvežę Mercedesą SL380 berods jo modelį skaitosi. Tai visa laimė, kad buvom pripirkę automobilių. Bet su manim buvo dar ir kliento pinigų, tai bendrai su visais dokumentais tašėm viskuo yra patirtas kažkur apie 12-13 tūkstančių yra patirtas nuostolis. Ką reikia dirbti ir pamiršti, kas buvo, nes, kaip sakant, laiko atgal nebeatsuksi, yra kaip yra. O kalbant apie Vokietiją, būdami Vokietijoje, šiaip iš tikrųjų, atsitiko ir nemalonių, ir atsitiko visai įdomių dalykų, todėl, kad iš geresnių dalykų, kas atsitiko, tai aplankėme vokišką koportą. Pažiūrėkit, pas ką į svečius užvažiavom. Važiavom pasikalbėti su vokišku koportu, va, čia turi savo, pasidarė žaislinę, aikštelės kopiją. Čia naisva, eina filmukas apie visą istoriją koportą. Toks visai smagus ofisiukas. Pardavėm savo senuką Mersa 124 Vokietijoje. Dabar biški vaizdo iš ten. O ką, bent viena gera žinia, gal šiandien bus. Mersas gerai parsiduos. Vokiečiai nori pirkti, lenkai nori pirkti. Vokietis labai nori mūsų Mercedesą. Mes va, o tai va, važiuojam su tokiu langiuku. Nu, statys dar kas nors. 6,5, 6,6. Nu, vokietis. Ims? Ar ne? Vokietis, lenkas dar vienas. Žiūrėk, jau jie trysia. Eik tu savo. Pabuvę koportę, pardavę 124, dar žinokit susiradom Vokietijoje kontaktų, susipažinom su gerai žmonėm ir galbūt atsiras kažkokia tai nauja partnerystė. Tai žodžiu, mes mėgstam visą laiką iš blogų dalykų žvelgti ir gerus dalykus, tai
manau, ateityje pamatysime, ką gero iš išdužusio stiklo ir pavogtos kuprinės galėsime išspausti. Tai šiai serijai tiek, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad paspaudėte patinka, o jeigu dar esate neužsiprenumeravę mūsų kanalą, būtinai tai padarykite. Viskas, iki!